Vėlyva ketvirtadienio popietė Kauno Žalgirio krepšininkai po ilgiausio šiame sezone kelionės pasiekė Las Palmo miestą įsikūrusi Gran Kanarijos saloje. Ketvirtadienio vakarą žalgiriečiai surengė ir pirmąją treniruotę prieš penktadienį vyksiančias Eurolygos rungtynes su Gran Kanarijos Herbalife ekipa. Prieš būsimą kovą mintimis su Žalgirį TV dalyjosi krepšininkai Marius Grigonis ir Brendonas Deivisas. Buvo visko čia, ir buvo ir pralaimėta, buvo ir laimėta, tai tokiu, sakau, pasiniais metais su Tenerife buvom čia laimėję, tai gal išliko tie gal geriausi prisiminimai. O tarp tų salų buvo kažkokia čia priešprieša, žinai, vis tiek jūsų sala prieš Gran Canaria? Jo, tai čia toks derbis yra, nu tai ten jos dvi didžiausios salos iš Kanarų, tai toksai dėl visko jie visada varžosi, ar tai tenais gražesnė, ar ten krepšinis pas mus geriau ir taip toliau, tai jo, yra toks derbis, tai kaip tos dvi salos susitinka, visą pilną salę būna. Treneris minėjo, kad Gran Canarijos ekipa šiame sezone rungtyniauja tikriausiai greičiausiai krepšinė Eurolygoje. Ar visą laiką tokį krepšinį demonstruodavo ši komanda, kokie tau prisiminimai išlikė? Jo, visada jie čia ir daug beveik tie patys likė, nu kaip visą tą brandolį turi, tai jie visada bėga, taiko, nu kaip ispaniškas tas toksai žaidimas yra, bėgi, meti, ta gynies ten nors ir prasileidi, iš karto vėl bandai ant greito užpult, tai manau, ta tipinė tokia komanda ir yra labai pavojinga komanda. Kokie galėtų būti jūsų komandos ginklai prieš tokio stiliaus krepšinį žaidžiančią komandą? Nu, tai turim savo, aišku, ritmą įmest, duoti jiem kontakto, neleisti laisvai žaisti, neleisti laisvai bėgti ir žaisti pagal planą. I mean, we have a really big luxury of having this charter plane, so makes the trips a lot easier and it really makes a difference, so you know, I think we feel all right. It just feels like you know, a regular business trip for us, so just got to handle business. The upcoming opponent team is the first in terms of allowed points in the EuroLeague. How do you guys need to play against such a team? You know, they're a dangerous transition team. You know, they really push the ball in transition, so you know, the big key for that is to get them stopped, and you know, part of that is making sure we're getting good shots and having defensive balance. You guys like two bigs on the squad as well as Leo, who got injured yesterday. How does the team need to mobilize after these injuries happen? I mean, it's we've had ups and downs as when it comes to injuries all season long, and you know, we've always found ways to adjust. We've always had guys step up, so you know, that's part of being a team, and hopefully that'll be the case during this trip. On the Twitter, we saw that you wear Santa Claus this year. How did you decide to be that? You know, I do those things for my daughter, you know, and it's just trying to have fun with her, and you know, when I get into the holiday spirit, you know, who knows what's going to happen. So it was just something for my family, and just decided to share it with the world. Let's go!